pasiruošėte? Taip pasiruošėm, nu, matysim rytoj, manau, kad gerai viską darėm teisingai. Žinau, išanalizavom viską, sprendėm, kas kaip darysim ir manau, kad jeigu vykdysim trenerio visus nurodymus, turėtų viskas būti gerai. Ko gero, rytoj daugiausia darbo kaip tik bus aukštaūgiams, tai gerai jums ir jūsų kolegams? Žinot, nu, šiaip jo, pas juos stipriai pusė yra aukštaūgiai, trečias numeris, bet, kaip sakyt, vienus uždengsi, gal kiti pradės, taip kad vis tiek visiems reiks įsikoncentravus, gal šiek tiek didesnė dalis aišku vis mums, bet vis tiek komandinis žaidimas yra ir visi stengsimės švieninintis. Kaip komandos kapitonas, ar pastebėt, kad žaidė komandos draugai nerimavo šiek tiek jaudinęs prieš šiandien rungtynes? Ne, kol kas tikrai dar nėra jokio nerimo, visi, manau, susikaupę, susikoncentravę. Net keista, tai iš tikrųjų, kad vis tiek toks spaudimas ir Lietuvoje tas čempionatas, bet tikrai kol kas nesimato kažkokio, kad nervuotas ar dar kas, nes visi tikrai savose rogėse, visi pasiruošė ir tikėkimės, kad taip ir bus rytoj. Robert, ar nesijaučia papildomo spaudimo iš Sirgalių, visgi varžybos namie ir Sirgalių produktus taip nėra daug? Žinot, nu, čia tik tais pliusas, aš galvoju, prie savų žiūrovų, tokių fanų, kaip lietuvių žais, mes kiekvienais metais žaidžiam kaip namuose, taip kad, žinot, tas didelis skirtumas nebus, manau. O paties savijauta kaip rankos? Kaip sakau, visada gali būti geriau, bet pasiruošęs žaisti, reikia žaisti, kiek įmanoma viską darysiu, taip kad tikrai nėra kažkokių, kad negalėčiau pakelti ar kažko išmės. Bet kaip būti gerėja, ta prasme? Tai žinot, sunku pasakyti, kad tas gerėja vis tiek, darom procedūras, viską skausmina, taip kad tikro rezultato ir nežinau, kas jis iš tikrųjų yra.